space, that's where I go. A place to escape that nobody knows. Where I feel free to let things go and face this evil that burdens my soul. I bring my hatred, I pack my pain, all the emotions I cannot explain. It's where I found God and filled that hole. It's He, myself, and I on that lonely dirt road. I needed somewhere to take my mistakes. I didn't want my family to see me cry. They'll never know I'm carrying all of this weight, dealing with the pressure of trying to provide. No sign of struggle can show on my face. They ask if I'm okay, I just flash them a smile. Fire up that engine to take me away. I'm speeding through emotions with every mile. On that road is where I find my peace. I remember Daddy told me about some times like these. On that road is where my mind's at ease. I keep driving life away, rejecting change. So when I need space, that's where I go. A place to escape that nobody knows. Where I feel free to let things go and face this evil that burdens my soul. I bring my hatred, I pack my pain, all the emotions I cannot explain. It's where I found God and filled that hole. It's He, myself, and I on that lonely dirt road. I tried my best to plant the seeds and then I watered everything that was in my life. But as a man, the only flowers that you get are when you're 6 feet under on the day you die. I think I feel the pain my father felt, it's finally sinking in. Looking back, all I see is his eyes. He said that house is not a home unless you build it on respect, with some kids and a loving wife. If these walls could talk, I'd bet they'd say it's all my fault, that I don't try hard, that I ain't man enough, that I ain't stand. Labą rytą, bičiuliai. Birželio 1, pagaliau vasara. Sveikinu visus su tėvo diena, kas, taip sakant, tapo tėčiais. O aš šį nuostabų sekmadienį praleisiu ant Kairių ežero. Pažiūrėkit, koks nuostabus oras. Bandysiu pagauti vieną kitą ešerį. Gaudysiu šiandieną džigu, džigeliu, gal dar kokį džigrigą susirišiu. Tai noriu šiandieną išsibandyti savo naujienas. Varivas Violente, jūs jau matėt, tikrai geras, įdomus spiningas, iki 5 gramų tarp kitko. Ir naujiena, pernai nupirkau, bet taip ir neišbandžiau. Major Crafto triple crossas. Iki 10 gramų. Taipogi turiu ir pasičiupęs naują rytę, Shimano Miravel. Aš ją tiesą patobulinau, įdėjau guoliuką, į valo vediklį, kam įdomu, video padarysiu. Šiandieną naudosiu patį paprasčiausią holotą. Nesėmiau Lavranso, nesėmiau specialiai. Yra tokia durna mintis, kad pabandysiu, taip sakant, su paprasta technologija. Mano tasai turimas Garminas, jisai reiškės, neturi netgi downskano, turi tik tais čirpą. Ir vat tokia durna mintis, kad aš su tuo čirpu ir bandysiu surasti ešeriuką. O žvejyba tai atrodys labai paprastai. Plaukiam, žiūrim, ką rodo holotas. Ir iš to, ką, fainas kotas, toks tvirtas. Jeigu šitą taip varivasą paėmus, tai toks pagalių smaištukas, tai tas toks fainas. Kažkom panašus jie. Dizainais netgi. Tik va, niekaip japonai neišmoksta, ne? Niekaip japonai neišmoksta, tenka kinus. Žiūrėkit, koks bairis geras. Pamačiau tą laikiklį AliExpress'e. Taip sakant, kabliukui kabint, bet jis turi magnetuką. Toks navarotas. Matot? Taip sakant, nesąmonė gera, bet cikst. Taip sakant, jeigu jau turit problemų su regėjimu ar kažkur skuba, tai jo, tiesiog ir įsikabina. Taigi, bičiuliai, susirinkau startinį masaliukų, kaip čia pasakyti, 10 ar 5
Tai iš pasyvių masalų Polarisas, Tanta. Taipogi turiu savo mėgstamus riperiukus. Čia yra Lucky John'o lygtais Tioga, jei gerai atsimenu, kinietiški twisteriukai. Taip pat turiu larvą. Larvą irgi priskirsim prie pasyvesnių masalų. Ir porą izdišaineriukų. Dabar ką, reikia pasijungti echolotą ir pradėti ieškoti žuvies. Kodėl aš susirenku tokį staltinį masalų rinkinuką? Tam, kad kai surasiu žuvį, negaiščiau laiko ieškodamas masalų. Kitaip sakant, pasidedu aš juos čia ir naudoju. Jeigu reikia vieną, kitą, greitai persimetu ir nereikia man kustis per dėžutes. Taip sakant, pagal orą, pagal sąlygas daugmaž žinau, su ko gaudysiu, tai taip pat ir susirenku tokį rinkinuką. Šiek tiek gal biški durnas dalykas. Man čia šiandieną be Lavranso, nes neturiu batimetrijos. Taip sakant, kažkokius užplaukimus ir kažkokias tai vietas rinksiuos tik tais iš atminties. Čia kažkokiu tais žolių paišo kalną. Ne, mano tikslas vis tiek yra pirmą atsirasti kokius 4 metrus ir paskui iš tų 4 metrų ieškoti išėjimo. Ką, bičiuliai, radau čia tokią įdomią vietą. 3,5 metro nusileidžia iki 4,5. Echolotas parodė kažkokios gyvybės. Tai darom pirmą metimą. Ir žiūrim, ką mes čia turim. Pirmas kontaktas buvo, eich tai. Tikšt, parkšt. Reiškias, yra čia jau. Čia jau yra. Tik tais jau, taip sakant, ar pagausi ar ne, dėl technikė. Ką, bandom? Pirmas ešerys atkeliauja pas mane į valtį. Gražuolis ešerys, pasipuošęs su savo spygliais. Čia gėlio hebrytė, bet ant tos vadinamos paieškos. Ant paieškos pravedimą. O, koksai. Gražuolis. Ateik čia. Ateik, nusifilmuosim. Epa. O, koks spyglius. Koks spyglius, dyglius, gražuolis.
Išneršęs, pailsėjęs, storas, pavalgęs. O, čia tai smagi žuvytė. Gražuolės. Tokia spalva. Kad tu čia dabar per dėlę turi ant galvos? Kad tu čia? Neaktyvus dar? Nu. Spygliau, dygliau tu. Tu spygliau, dygliau. Varyk į laisvę. Te. O. Antra žuvytė. Tiktais galva kažkaip įdomi purta, nebus lydeka. Gal ir ne. Gal ir ne. Nu. Oi. Nelysk prie inkaro. Pupa, nelysk prie inkaro, gerai? Ne. Nu gražu. Tikrai gražu. Eik iš tave. Išlaisvinsiu nuo kablių. Nosytė, tu čia gražiai gavęs. Į nosytę, ne? Nu ką aš galiu hebra pasakyti? Nu ne hebra, bičiuliai. Koksai. Spygliuočias, antras. Tai skiauterį jau gavęs, taip sakant. Ar nebūsi tik tais peštukas tu? Gražu. Keliauk. Savo hebrytę. Te. Čia iš tikrųjų tokia mintis. Iš ten stovėjau ant 4 metrų ir pamačiau, kad ten pilna žuvies. Tai paplaukiau iš truputuką artin, čia dabar yra 3 metrai, bet pilna mailiaus, pilna žuvies, tai taip sakant, lieka tik mėgautis. Nu ką, einam toliau žvejot? Nu, visai faina. Kaip linktelėjo. O kas čia dabar buvo? Nutraukė? Jo papa, nukirta valą. Kaip čia dabar taip atsitiko? Lydeka štoli. Nukirta. Einam rišti. Ta pavasarinė saulutė. Tai taip sakant, kokia pavasarinė vasalinė saulutė kanda kaip reikalas. O paskui visas skaudėt pradeda, tai neblūdykit, nekvailiokit. Visada turėkit tokį reikalą kaip kemos nuo saulės, nes kam paskui kankintis. Matot, kas daros. Taip sakant, ne žuvies ieško, bet panašu, kad žuvis mane suranda. Tai stambios žuvies, tai smulkios žuvies. Čia šiuo atveju daug mailiaus. Bet toks jausmas, kad tokia didžiulė kupeta mailiaus kažkur pro valtį praplaukia ir vėl tuščia, tylu, ramu, bet nu, ten, kur mailius, ten ir ešerys. Pagal idėją. Trečia žuvytė. Nu, tik šį kartą turbūt, kad nedidelė. Nu, bet. Apa. Trečia žuvytė.
Šį kartą, va toks vėl, toks pasišiaušėlis. Na, atidak. Klausyk, bičias, čia yra mano. Čia yra mano, atiduok, paskutinis. Ui, koks jį. Po patvaltim, barkšt. Apa. Ketvirtas žuvis. Ketvirtas toks. Bet mažėja jie kažkaip. Kažkaip jie mažėja. Nu, varyk. Būni taip, kai įžeidi. Nu tai taip, tai kur tau? A ne? Tai... Apgavau. Vėl įtariu, kad ašaroka. Kaip įdomiai. Ant gilio nekybo, numečiau ten link kranto ir opa, yra. Dar net nepasižiūrėjau. O, kaip spaudžia, kaip vyras. Nu, gražu. Nu, iškart operaciją atlikim. Vis laiko stinti. Garbė žodžio. Koks gražuolis. Nu, gražus, toks tikras. Spalvotas, ryškas. Nu, mailiau. Ate. Po velnių. Na gerai, kompanija. Kadangi žuveliokai apstojo kipt, iki dabar tik 7 šeriukai, 1 silkė, tai turbūt metas pietų pertraukai. Na čia turbūt jau bus nebe pietų pertrauka, bet pavakariai. Tai čia tų valandų po 3:15. Kas čia? Ne, nu, kas čia? Žinot, ką aš jums, bičiuliai, pasakysiu? Jeigu jūsų žmona toleruoja jūsų žūklės, tai jums jau pasisekė. Bet jeigu jie jums dar dovanoja štai tokias dovanas, tai žinokit, jūs laimėjot loterijai. Ir tai čia yra pats geriausias dalykas pasaulyje, kas gali atsitikti. Tai moteris, suprantanti vyro aistrą. Nu, ačiū, brangioji. Ačiū. Vitariu čia ryšium su nacionalinė vyrų diena. O aš dar ir galvoju, kur mano vobleris, penktadienį. Pasirodo, vobleris atėjo vėliau. Geras spalva, būtinai pabandysiu, tik ne šiandieną. Nustebino. Gerai, pietukai. Pavalgę, vėliau bandysim kažką sugauti. Gerai, o dabar skanaus. Kas sakė, kad ram laikiklis būtinai turi būti tik tais echolotui. Galima ir kaip staliuką naudoti.
Čia aš dabar kokią pusvalandį praplaukiau, ieškojau kažkokios tokios įdomesnės vietos ir dabar va čia atsiradau prie tų beržų ir maždaug va tokio va atstumu nuo kranto, čia kokie 25-30 metrų, labai gražiai leidžiasi gilis žemyn į 4-5 metrus. Ir ant to šlaito, būtent ant to pačio nusileidimo, pamačiau daug gyvybės. Nu, tai sustojau, kelis metimus padarysiu, pažiūrėsiu, ar čia šerys stovi, ar čia tiesiog kokios kojos su kokius mailium, nes neina suprasti. Panašu, kad ne kojos ten stovi. Pirmas metimas, tik užmečiau, net normaliai trauk nepradėjau ir sėdė. Nagi. Kaip spaudžia vaikiems. Oi. Nu. Kas čia pasirodys? Čia, taip sakant, prieš tokią žuvį jau ir atsistot galima. O. Gražu. Berniukai ir mergaitės, gražu. Eik tu savo. Opa. O. Ką jūs pasakysit, gerbėmieji? Gražuolis. Nu tikrai gražuolis. Ant tepaliuko tiogytės 3 gramų galvakablis ir štai toks va gražus ešerys. Nu tikrai gražuolis. Nu, bėk mažylių tu į laisvę. Antras metims, bet spardos tai nekaip neešeriškai. Čia jau tikriausiai bus jos didenybė silkė. Oho, nepakeliu. Nors bėg, tai bus ešerys. Wow. Negi graibštelio reikės? Buvau nusprendęs šiandien graibštelio nešlapint. Tak šlapint graibštelį. Kaip jūs taip sugebat įkasti tą masaliuką? Apa, įvairavom. Kaip be šitų, jūs man paaiškinkit, kaip be šitų nijolių? Patį lūpas kampiuką, nu. Nu, chebra, ką pasakysite? Su koteliu iki 5 gramiukų. Nu, Nijolė,
Davai. Kas liko iš kabliuką. Pasitempimas su lydeka. Nu jo. Ne, aš taip nežaidžiu. Šiaip ties aš atvažiavau čia gaudyti ešerių. O ne, va tokių va silkių. Kitus lydai, kokia tu. Eik tu savo. Atiduok, o tavo. Lydekai paliepus, man panorėjus, ešeriai, šokit patys į valtį. Bičiuliai, nepatikėsit. Praplaukiau 1,5 valandos ir tuščia. Taip sakant, 1,5 valandos nekibimo nemačiau. Dabar beveik 5, nu tai aš dar turiu 1 valandą. Ir atsigrūdau čia vat, toks gražus nuėjimas nuo 3,5 iki 5 metrų. Nu, pabandysiu ant šito nuėjimo. Gal kas nors. Kai žiūrėjau, pakliuvo, nepakliuvo ta banga. Atsivė guminuką, lydekiuks įtariu. Nugi. Lydeks. A tikra. Tai biškį nuskriaudė, ką? Ešeriau. Nu jo. Blet. Kas ten kybo, kas atsikabino. Nu tai chebra, turbūt, atsiprašau už chebrą, ką draugai, turbūt paskutinė žuvis šiandieną. Vis tik būsiu pakrikštėjęs triple krosą. Nežinau, ką pasiginkiau. Pagal pultimąsi tai panašu, kad lydeka. Gal ir ne? Aišku, lydeka. Kur dabar čia? Kur tu čia dabar varai? Paskutinė žuvelė turbūt šiandieną. Po 6:11. Nukando. Paskutinis mailius šios dienos.
sakant, lydekai paliepus man panorėjus, prašyčiau didesnių. Aš jau čia nieko nebesitikėjau. Stojau, taip sakant, paskutiniams metimams, bet pagavau paskutinį šios dienos ešerį. Ešeriuką pagavau. Ai. Kokį mažiuką. Taigi, bičiuliai, darau paskutinį trečią metimą. 2 prieš tai metimai buvo tušti. Ir apibendrinant. Užtenka paprastą echoloto. Principė, sočiai per akis. Gal tik žinot, pasigėdau batimetrijos. Vis tiek, kada tiksliai žinai, kuris perkritimas, kur koks kalniukas, yra paprasčiau. Mauni ten ir žvejoji. O dabar tenka pušinėti. Bet iš principo tokio echoloto, tai sočiai per akis. Ir tikrai galima visai smagiai pažuvauti. Apibendrinant. 12 ešerių, ešeriukų, 5 lydekos, kokie 5 nukandimai, kas man šiaip atrodo taip pakankamai keista. Bet gal turbūt dar trūksta tų kažkokių slėptuvių, kažkokios tos žolės, kad žuvis būtų drąsesnė, nes tikrai taip kažkaip sunkokai. Bet sezonas atidarytas, žuvį pačiupinėjom, oras geras. Ko daugiau mums žvejams reikia, tai ačiū, kad žiūrėjot ir pasimatysim, tikėkimės, po savaitės ant vandens. Ate!